Sveiki, žinių radijo klausytojai, čia laida pasiaiškinama. Šiandien mes aiškinsimės, ko dar nežinom apie legendinį Lituanikos skrydį, o nuo jo pradžios ir baigties praėjo jau 90 metų. 1933 Liepos 15-ąją Steponas Darius ir Stasys Girėnas pakilo iš oro uosto Niujorke, siekiant perskristi Atlantą ir nusileisti tėvynėje, bet tai padaryti jiems nepavyko dėl įvykusios katastrofos. Jie žuvo už 650 km nuo tikslo. Kaip susiklostė ši istorija, mes ją ir prisiminsime, o tai padaryti mums padės Vilniaus universiteto istorijos fakulteto docentas daktaras Nerijus Šepetys. Sveiki. Sveiki, laba diena. Tai gal pradėkim nuo to, kokie žmonės buvo Steponas Darius ir Stasys Girėnas, jų keliai kaip susikirto? Labai geras iš tikrųjų klausimas ir čia, kaip jūs anonsuodama šitą laidą pasakėte, ko dar nežinome. Aš galvoju, kad daugybės dalykų, ko mėly Lietuvos žmonės, net jeigu jie ir domisi, tą sakykime tarp kur Lietuva, na, ko dažniausiai nežino, ar plačiausiai nežino, ar giliausiai nežino, tai yra ta, sakykime, kaip čia dabar ją pavadinti, civilizacinė, kultūrinė, geografinė, etnografinė įvairovė ano pasaulio, kuris yra prapuolęs, kurį mes labai dažnai įsivaizduojam kaip lietuvišką. Mes turim tokį paveldėtą sovietišką lietuviškumą, kur visi kalba lietuviškai arba ne žmonės, arba mes nesuprantam. Aišku, tas pasikeitė yra per 30 nepriklausomo gyvenimo metų, vis tiek labai daug žmonių Lietuvoje yra, kurie beveik nekeliauja, kurie įtariai žiūri į visokius dalykus, ypač kai susiję su kaimynais ar aplinka. Ir va čia šitoje vietoje, aišku, Darius Reginas yra puikus pavyzdžiai, tai yra žmonės, kurie vienai par kitaip, nu vis dėlto pirmiausias mes turime matyti kaip amerikiečius, o ne kaip lietuvius, jeigu istoriškai žiūrėsim. Tai buvo amerikiečiai. Ir Gražina Siderskytė, rašydama knygą, kuri yra turbūt pirmas didelis ir pagrindinis svarbiausias istorinis tyrimas šitoje temoje, prie kurio atsiradimo turėjau garbės šiek tiek prisidėti, tai jie nu, mėgina akcentuoti labiau tą teisinę dalyko pusę, kad tai Amerikos piliečiai, bet tai, kas juos jungia pirmiausia, kad tai yra va, tie tokie našlaičiai, taip pavadinkime, vargo emigrantai, kažkuria prasme Amerika, gimė Rusijos imperija, pakraštyje su Prūsijos valstybė, toje va, Žemaitijos pusėje, kur netoli Rytprūsių, kur per amžius buvo Vokietija, kurią mes dabar niekaip neįsivaizduojam, tik tai žinom, kaip kažkokia maža Lietuva ar Klaipėdos kraštą. Šitas dalykas irgi svarbus. Vienas ir kitas anks netenka tėvo, nu, tik tiek, kad bent jau kilmė labai skirtinga jau yra, Darius vis dėlto iš tokios, pavadinkim, plikbajoriškos turbūt giminės pagal tėvą, ir motina po antros santokos jau iškeliauja Ameriką, turėdama ten jau kažkur atsiremti, tuo tarpu Girskis, taip šiuo atveju, jeigu žiūrintos tos vargšų šeimos gimusio, Girėno, tai jis nepilnametystės nesulaukęs irgi dar gerokai iki pirmo pasaulinio karo išvyksta į Ameriką. Nu ir ten tampa žmogumi, tampa savimi, ne? Tampa savimi, po kurio laiko pasikeičia pavardį Stanley Girch. Aišku, ir kalba angliškai, iš išlikusių laiškų yra, matosi, kad jis ir gal silpnai lietuviškai mokėjo rašyti, aišku, gal kalbėti mokėjo daugiau. Bet jeigu mes keltumėm klausimą, o kaip jie tarpusavyje kalbėjo, turbūt daugiau angliškai negu lietuviškai. Visiškai normalu, nes Darius atsidūrė 11 Amerikoje, Lietuva pasiekė jau 20 metais, jau gerokai subrendęs vyras, didžiojo karo, kaip dabar sakom, pirmo pasaulinio karo veteranas, taip, kariavęs, taip, patyręs technokratas. Tuo tarpu Girėnas įvairius verslus išbando ir ten, žodžiu, visaip sukasi Amerikoje. Ir kai jie susitinka Dariu jau, kaip dažnai sakoma, nuvykus paviešėti, o iš tikrųjų grįžus į Ameriką, nes reiktų vis dėlto atskaitos taškų laikyti Ameriką, o ne kažkokią Lietuvą, kurios nebuvo tuo metu, kai jie išvažiavo. Taip, Darius čia prabuvo 6-7 metus, bet su pertraukomis, bet jis turbūt išvyksta į Ameriką ne tam, kad ten kažko aplankyto, tam, kad ten vis dėlto jo yra visos svajonės ir veiklos, tai nesusipažįsta ir dėl to, kad abudu turi kažkokį bendrą hobį ir dėl to, kad įsivelia kažkokius tai sutartinius įsipareigojimus, nors visiškai yra galbūt skirtingi žmonės, gal panašios kilmės sunku suprasti, na, vat jie kartu tiesiog pasiskolina pinigus šitai belankai ir imasi tam skrydžiui, kuris tikrai yra ne apie Lietuvą, jis yra apie jų pačių, kaip sakoma, asmeninę gerovę, šlovę ir nuotykius. Tai vat, toks yra dalykas.
kuris būdingas tai didžiosios depresijos laikų Amerikai, mes turim nepamiršti, koks tai yra laikas, taip. 29 metais ir tas pats Stanley Girch bankrutuoja jo ten, ką jis ten, nežinau, ta taksi važinėjo, ar ką jis ten darė. Vat ir tas noras lakūnų tapti irgi dažnai, vat irgi iš tokio visiško kartais skurdo nevilties ir mėginimą naujai užsikabinti už gyvenimą ir tas bendras polėkis tos aviacijos kultūros buvo didžiulis ir Amerikoje ir Europoje. Tai vat jie yra šitos bangos žmonės, antras dalykas, kas juos jungia, tai žinoma, tas pakilimas aviacijos. Tik tai tie, kad Darius buvo šalia kitko dar ir karo lakūnas, Lietuvoje baigęs mokyklą ir dar, sakykime, kadangi maža konkurencija, o žmogus buvo gabus, talentingas, prisimokęs tokių dalykų Amerikoje, galėjo išsiskirti čia iš tų jaunųjų aviacijos karininkų bendromis techninėmis žiniomis išsilavinimu, tai jis, aišku, čia šiek tiek daugiau pasiekęs, tuo tarpu Girenas tai toks, nu, toks, kaip sakykime, paprastas aptarnaujančio personalo, techninio personalo žmogus, kuris ką tik išmokė skraidyti ir gali tuo transporto lėktuvėliu kažką tai ten tokio daryti. Tai va štai tokie yra žmonės, kurios pirmiausia jungia ne kažkokia tai lietuvybė šlovė žygdarbiai, o tai, kad yra migrantų vaikai, tai kad yra naujieji amerikiečiai tos pirmos kartos, taip. Kad kartu toje aviacijos šlovės svajonėje įsijungia, dalyvauja ir vat štai kažkokiu būdu, nu, kadangi po vieną yra sunkiau, sudarė susitarimą, žodžiu, vat šitai, pavadinkim taip daugiau avantiūrai negu žygdarbiai. Bet nepaisant visko, lėktuvui duotas vardas yra Lituanika, jų pačių vardai labai sulietuvinti, yra Steponas Darius ir Stasys Girenas, kai iš tikrųjų ar ne Stanley Girch, tai kaip čia suprasti, kodėl šito reikėjo? Nu jau tuo metu, žinoma, aš tai sakyčiau dar ne čia tiek anksčiau, Darius vis tiek ta jo kilmė, ar šiek tiek, ar ta šiek tiek šlektiška, ar ta mamos aplinka, ar naujo jos vyro aplinka, kur ten atsidūrė Amerikoje, tai vis tiek to lietuviško nacionalizmo buvo, nes jis dar prieš atsidurdamas kariuomenę, tai ir vienas ir kitas ėjo į frontą, tik tai tiek, kad Dariui pasisekė atsidurti kariuomenėje. Amerika, kaip žinome, tik paskutiniais metais įsijungė į karo veiksmus Europoje per pirmą pasaulinį karą, Girėnų dėl sveiklos sveikatos nepavyko, jis jau tada dar prieš eidamas į frontą, jis tą savo tėvo, tai yra to biologinio tėvo, sutrumpintą pavardę pasiima, pasikeičia Darius, taip, tas buvo Jusevičius Drašius, jam atrodė svarbu matyti tą kažkokią tą lietuvišką tapatybę jos ieškoti ir dėl to jis, aišku, čia vyksta į Lietuvą ir mėgina čia kažkaip įsitvirtinti ir paskui, nu, dėl įvairių priežasčių grįžta į Ameriką 27 metais. Tai šitas momentas, aišku, yra to lietuviško nacionalizmo pasiyra iš ir su tais tautininkais virtuoja ir dalyvauja dviejose dideliuose istoriniuose įvykiuose, tai yra Klaipėdos krašto užėmime ir prijungime prie Lietuvos ir 26 metų perversime, tai rodo jo tam tikrą, nors, sakykime, ne tik tai lietuviškai kažkokį patriotizmą, bet ir tam tikrą radikalizmą, kuris būdingas, tiesą sakant, visiems aviacijos karininkams ir puskarininkams tuo metu Europoje, tas šiek tiek flirtas su tomis dešiniomis ideologijomis, jisai buvo būdingas ir čia yra tokio platesnio tyrimo dalykas jau šiek tiek ir vykdomas kai kurių kolegų. Na ir žinoma, jeigu tu nori kažkokio šlovės žygio, tu turi prie kažko prisišlėti ir tai čia ta diaspora, kuri tau gali suaukoti, duoti pinigų, yra maža valstybė, kurie irgi tas dalykas kabina ir aišku šitas reikalas čia, sakykime, dabartinės, mes įsivaizduojam, kad tas PR pasaulis dabar atsiradęs, ne, atsiradęs būtent po Hollywoodo kultūros ir po kultūros išplitimo. Žmonės, nu, ieško būdų, kaip įsitvirtinti ir va šitas, aš sakyčiau, čia yra vyriausia komercinis momentas. Lituanika, maža šalis, skridimas per Europą, nu, tai aišku, tu daugiau dėmesio sulauksi, negu šiaip kažkur skraidinamas. Tai čia tikrai veda ne patriotizmas, o tiesiog to racionalus apskaičiavimas, žiūrėjimas, ką tu gali su to padaryti. Nu, aišku, ne paskutiniai vietoj buvo įsivaizduojama, ar galima finansinė nauda, nes nu, iš ko tu daugiau, ką tu daugiau nutrečiai, iš ko daugiau sulauksi paramos, pagalbos, kas tave daugiau parems, kad tu savo hobį galėtum praktikuoti. Nu, tai žinoma, ta diaspora, prie kurios tu gali prisišlerti naudingą ir nusisukti, kai tau nenaudinga ir gali išsimti savo reikalais. Krizės sąlygomis ir pripažinti, tai nėra dar plačiai tyrinėta, arba bent jau tiek nesu daug plačiai skaitęs, bet gal yra ir tyrinėta. Tik turbūt gal labiau lenkų, airių
italų diasporos, kad aišku, krizės sąlygomis labai daug kas prisiminė šaknis, artimuosius giminės ir vieni kitų pagalbos eidavo ieškoti, tai labai savaime suprantama, tie naujieji amerikiečiai, jie nebuvo tokie tvirtos tapatybės ir turbūt visą laiką tas pats yra, kai yra ekonominis sunkumas, tai prisimena tėvynę, šaknis, giminaičius, ir sako, aš tai žiūrėkite, čia va lietuvis, prasminga veikla užsiemu, duokit man pinigų. Tai šitas dalykas, aišku, buvo. Na ir aišku, buvo kitas dalykas, kad nu, apskritai tai buvo ant bangos šitie skrydžiai. Nu, ir vienas už kitą kažkokie ambicingesni, vienas į kitą besilygiuojantis, mėginantis pralenkti ir šitose varžybose nu, susirandi savo aišku mintį. Ir jam ta mintis, kad jis čia vat gali sugrįžti, jeigu jau sugrįš į Lietuvą, sugrįš su lėktuvu, nu, tai čia tokia kaip ir labai graži ambicija. Bet na, tik sakyčiau, kad man ta žodis sugrįžti gal ne visai tikslus nuskristi, nes vis dėlto manau, kad vis tiek reiktų žiūrėti tai kaip Amerikos lietuvių projektą. Nu, ir Amerikos lietuviams, aišku, ši mintis, ko gero, labai vežė. Jeigu jinai būtų sėkmingai pasibaigusi, ten būtų visas mitas, kultas susiklostęs pirmiausia, nepriklausomai nuo to, ar Lietuva būtų okupuota ar ne, nu, to, kadangi taip susiklostė, kad čia įvyko katastrofa, ar čia žmonės laukė, nu, ir dėl įvairių priežasčių, tai jau ir Smetonos Lietuva, ir paskui sovietinė Lietuvoje. Buvo pirmiausia čia ta erdvė, kurioje ta, sakykime, pasakojimas, mitas, vaizdiniai kerojosi, viešėjo ir galiausiai pasiekė tokias aukštumas ir platumas, iš kurių dabar nu, bet kokių žmonių niekaip neiškapstys. Ir tikrai, jeigu mes patikrintumėm galvas, nežinau, vaizduotės tų žmonių, kurie ką nors tarėsi žinantis apie darį gyveną, vis tiek absoliuti dauguma ten tos informacijos būtų nu, visokie dalykai iš va, tos legendų srities, o ne žinių srities. Nu, primintu, kad ten 10 litų buvo jie, ant puntų nu, šitas, šitas beje vienas faktiškiausių dalykų, tikrai ten buvo. Taip, bet kalbant ar ne ir apie išeiviją, jie išties priaukojo tų pinigų, na, Darius ir Girėnas, jie patys tą lėktuvą įsigijus apie ten 3000 dolerių tuo metu kainavo, o kaip suprantu, faktinės išlaidos paskui jau viso siekia maždaug 8500 dolerių, tai ten išties buvo ta priaukota suma ir kaip jūs sakote, kad tai buvo toks kaip išeivių, galima sakyti, tuomet projektas, bet tuomet su po tragedijos jau, kai jį vyko, išeivyje liko šiek tiek, galima sakyti, supykusi ant to, kad jie buvo na, palaidoti Kaune, o ne gražinti čia, kaip dėl šio momento. Aš sakyčiau, čia gal šiek tiek yra, nu, čia vėlgi gražinasi, tai skite po to dar pabaigusi šitą disertaciją ir knygą, jinai dar leidosi į panašius tyrimus, tos heroizmo tyrimus, bet gal nepakankamai stipriai sukabino su šitą istoriją. Čia dar toks truputį netyrinėtas laukas, kas vyksta su žmonių vaizduotėmis. Man atrodo, kad vis dėlto Amerikoje ir tokiems žmonėms, kokie patys buvo ypač Darius, mes apie Gireną mažai ką žinome, mažai palikęs, kaip sakoma, ego dokumentų, kad galėtume apie kaip asmenybę kažką spręsti. Tokiems žmonėms jiems skaitosi sėkmė. Nesėkmė nu, nėra tas dalykas, ant kurio tu labai užsikabini. Tai yra jaunos, kaip sakoma, valstybės, kuri ne iš vargų ir kančių žodžių pakilo savo pečiais, savo rankomis, savo protų susikūrė. Jiems sėkmės istorijos žavė ir traukė. Tuo tarpu nu, mes vatoje vat, imperijų griuvėsiuose atsiradusioje vatoje pusiausenoje Europoje. Nu, vat, tas tragizmas, jisai tas dalykas, kuris veža. Tai yra tragiški herojai, žodžiu, yra vatai, kas visus kabina ir veža. Nu, kitas pavyzdys, kaip sako man, vaikinas, kuriam pavyko galiausiai perskaitis Atlantą Vaitkus, taip niekam jis nebuvo čia įdomus. Niekas čia per daug nepuolė bičiuliautis. Taip, jis prasinešė per Lietuvą susitikimais, nu, bet koks čia herojus, kaip sakoma, vat jau kai žūstas, jau čia, kaip sakoma, tai jau čia tada jau rimtas dalykas, tada margeris, vat, pilyje susidegina ir taip toliau ir panašiai. Vat įtinka, žodžiu, kažkokį tą lūkestį, koks yra herojus. Nes su Darium ir Girėnu, atsiprašau, juk dirbo ir dar vienas žmogus, ar jį galima vadinti neapdainuotų herojum, nes jisai nežuvo, Viktoras Jasulaitis. Tarp kitko buvo manyta, kad jisai galbūt buvo dar trečias keleivis. Galimai galbūt žuvę tada aiškinosi, ar čia nebuvo kažkoks nelegalus keleivis skraidinamas kartu, tačiau paaiškėjo, kad jis ten nebuvo. Jo, tai taip, ir tų herojų yra tos istorijos, ir sakau, yra ir kitų žmonių, kurie iš paskos aplinkui kažką daro, bet mums herojai yra tie, kurie tragiškai žūsta. Ir čia turbūt tas va, skirtumas rytų Europos to neuromantinio nacionalizmo ir amerikietiško
pilietinio patriotinio nacionalizmo, kad ten, nu, vat, sėkmės istorija skaitos ir jinai gali patraukti žmonės, sudominti, o čia pas mus gali, vat, sudominti pirmiausia tuo. Ir aš sakyčiau, jeigu jie čia būtų atskridę, tikrai nebūtų, galbūt tas vienkartinis furos didelis, bet jie tikrai nebūtų tapę tokiais herojais, palygint su tomis aplinkybėmis, kaip jie žuvo ir kas po to su to žuvimu buvo padaryta. Tai va čia, šitas tikrai nėra tyrinėta. Čia yra mano toks ne visai drąsus spėjimas, kad čia taip yra, nu, bet mes negalime to patikrinti, bet tiesiog lygindami su kitais panašiais pavyzdžiais galim sakyti, kad Amerikoje šlovės istorija tikrai geriau žaidžia, bent jau tuometinėje Amerikoje, tuo tarpu, na, va, tuometinėje 40-mečio Lietuvoje pasakojimai apie nu, čia galim prisiminti ir Krevės Kirgailos dramos sėkmę. Nu, žodžiu, žmonės žino, ko publikai reikia ir kokias istorijas reikia pateikti, o čia dar tikra istorija, čia nereikia nieko pateikti. Aišku, bet, jinai buvo neplanuota. Taip, bet Lietuvoje, na, toks gal nežinau, ar galima ar negalima lyginti, bet palyginkime, Aurimas Valujavičius perplaukė, ar ne, valtime Atlanto vandenyną, yra sėkmės istorija ir jinai susilaukė milžiniško populiarumo Lietuvoje. Taip, čia 21 amžius praėjęs vos ne 100 metų. Taip, dabar mes daug, turime daug labiau tokia labiau sluoksniuota, taip diferencijuota visuomenė ir atskiri sluoksniai gali visiškai skirtingai tapatintis vieni su kančiomis, kiti su žygiais, treti su būtiniais ir kasdieniais dalykais, ketvirti su medžiais, taip, ir ta įvairovė yra, nu, džiugina, o tuometinis vis dėlto jaunas tas nacionalizmas. Jisai toks, aišku, žmonės labai skirtingi iš savęs yra, bet kai, jeigu kalba apie kolektyvinę vaizduotę, tai ten tos įvairovės labai stigo.